Šiandien Kimba laidą remia Katerių ir Valčių salonas Laivynas. Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel. Naujasis Deeper Chirp Plus 2 – išmanus žvejybos sprendimas. Kotas.lt parduotuvėje galite apsipirkti ir konsultuotis gyvai video skambučio pagalba. Prekes atsiųsime kitą dieną, o Vilniuje per porą valandų. Žvejokime kartu! Sveiki, žvėjai. Nelabas rytas, nors kartas veikinuosi. Galvau, reikia pabandyti naują taktiką. Išsimiegot kaip žmogui, atsikelt 10 valandą dienos, papusryčiauti, išgerti kavos, susirišti meškerės tvarkingai ir tik tada važiuoti žvėjoti. Dabar 12 valandų. Neatsimenu, kada tokiu metu važiuočiau žvėjoti. Nes visada rauni nuo pat ryto, ten dar tamsu, tratata, tenai skubi, lėki, šalta, minusas, dar žyte jau dabar iki ten 3-5, kai kur iki 6 laipsnių jau minusą netrodo. A dabar tam vidudienis, saulė šviečia ir prisiminėmės su Algiu, kad praeitais metais šitame ežere mes labai gražiai sugavome didelių ešerių. Šiek tiek tai vėliau buvo, bet jau norisi patikrinti, Algio tada buvo pagautas rekordinis ešerys, apie 1,5 kg, tikrai spūdingas laimikis. Ir dabar norime mes patikrinti, ar jau jie pradeda burtis, nes tada buvo kažkas tai lapkričio antra pusė jau. 15, 18 kažkas tai plius minus tokia, tą dieną buvo pagautas. Na, bet manau, kad jau vanduo vėsta, 10 laipsnių, jau turėtų pradėti burtis ir eiti gilį ešeriai. Taip, kad šiandieną odė ešeriams. Algis drop shot būdu, aš jigrig ir kulverstukas. Bandome ieškoti. Vat, suradau balto žuvies kalną, dėl to čia beplaukdamas į savo vietą sustojau. Reikia pabandyti. O kas čia žinom? Šita nebūdinga vieta ešeriam, bet labai jau daug balto žuvies. Patikrinsim. Pradėtų nuo kulverstuko ar džigrigo. Ainu, užsidėjęs, matau džigrigą nuo džigrigo. Šiaip labiau kulverstukų mėgstu žvejoti. Džigrigas šiek tiek vėliau, gal dar, kai temperatūra žeminė, bus visiškai tokia stadija daugiau. Seniai to neturiu, gal manau kulverstuką dėsiu, nes reikia ranką atmušti dar. Šitą pravedimą būdui. Gal bandyti aktyvesnį ešerį paieškoti iš pradžių. Jeigu nekips, tada bandyti su visokiais, sakysim, džigrygais, rygais. Kilavykas. Ar girdai kilinis? Dėk, koksai. Lydeka. Gaudyt nemokį. Ponišin. Kur jų laidė? Kur tu? Va. Su savo dropšotu, mažiukais, ašeriukais. Tu mane šitais neapgaudysi. Štai gražuolis. Pirmas inkaras ir tik echoloto dėka pamatėm tokių cirkų. Ir štaip, grinai praplaukėm. Ne ešerinėje vietoje. Bet viskas besidairant po vandeninę
akim. Grožis koks. Smagu, saulė šviečia, 12 valandą dienos, taip du dienį. Fantastiniai gražuoliai šeriai, pasikričiau, oi, vas dantų neišsimušiau. Kulverstuką užsidėjau, rinciuką, kai vadinama krikabola, iš 10 gramų 7, 5 metimai 2 ešeriai. Gražūs ešeriai, ne ešeriukai, ešeriai, ešeriai, kartoju. Ir iš 12 metriukų. Giliai, jau giliai gyvena šitame žere ešeriai. Gerą nuotaiką. Kas nedės, kas palyginas? Ir girdėlį daužau tave iš giliai. Gerai, tvarka. Suradom, net nežinau, ką ir per daug pakalbėti. Kol kas pastebėjimas toks, kad jie aktyvus. Tai tiesiog pravedimas, pasukdinimas, 7 gramai. Medutis toksai, ne medutis, tepalas. Medutis manęs dar laukia. Bet tokį tepalą užsidėjau. Krakabolas būtent. Algiui. Andropšoto irgi ir didelė griebė. Na, jie maitinasi, nes mes čia pamatėme iš tikrųjų tokį labai šiaip net būtumėm gal jau ir išplaukę, bet debesis mailiaus ir matom kažkokie simboliai stovi. Bet tokio va smulkaus mailiaus. Nu va čia, gal pavyks jį surasti, jeigu jis nepasitraukė. Aš ir tai matau vietoj, bet o mailius tas pasitraukė. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Čia kur be pasuksi jų, link ranto pusės, o ten toliau va, varinėja jie čia. Bet čia buvo toks debesis mailiaus. Ir matėm, kaip jie iš papočios atakuoja, tiesiog kaip iškanda, taip mailiaus vis dinksta. Tada supratom, kad čia tikrai ešeriai. Sulėtinam pravedimą tiesiog ties tą vietą ir kala. Ne per agresyviausias, pusmetriukas koks nors sukeliamas virš dugno. Ir paleidžius klestą. Tiesiog užsėdu ir tiek. Tokie dunk. Kibimai geri, neužgulimas, neužsėdimas, bet kaip starkinis, kad būtų. Cik, smūgiai. Reiškia, aktyvus. Šiek tiek neramina, kad tas debesis mailiaus dingo kažkur. Tai jie gali sumigruoti iš čia. Teks paieškoti. Mailiaus būrys pasitraukė ir labai pasiskleidė ešeriai ir dabar sunku juos suvijot, kurį laiką buvo tuščia. Bet vat, įdėjus šiek tiek pastangų, ešerioka šoko į trasą. Kaip toks ir pulkelis susiformavęs yra ir 20 egzempliorių. Ir dydis visai toksai, galiu pasakyti, toks, nu,
nieko. Iš tikrųjų, šiek tiek pažvejojus ir ištraukus vieną kitą ešerį, galima jau susigaudyti ir live scope'e, ką rodo maždaug kokio dydžio simbolis. Toks dar pastebėjimas, kad kuo toliau distancijos nuo daviklio, tuo simbolis didėja. Nes pavyzdžiui, kai praplauki mažesnis, toli tolsa ir jis didėja. Taip kad nepasipirkite, jeigu sukinėjate, kad pamatėte, o ten kažkur toli dideli simboliai. Tai ne, tiesiog užstambina matomai kažkaip taip pat aparatas tą simbolį. Natūralus dydis dažniausiai būna iki kokių 10 metrų, o po to nuo 10 metrų jį pradeda didinti patį simbolį. Nes aš tai pastebėjau pagal savo masalą, kai velkiavau. Kuris bičiu dabar? Kažkoks kibimas besileidžianti, kažkas bakštelio gal kažkam per galvą. Kai paplaukėm arčiau kranto, 8 metrai 6 tuščia žuvies. Visa žuvis šitame ežere nuo 10 metrų ir giliau. 10-13 metrų visas susifokusavosi. Dar giliau neplaukėm. Mes turim dar tokių vadinamų povandeninių kalniukų, kurie yra 15 metrų gylyje. Mes aplinkui 25, va taip 20 ir išeina tokius kelis kalniukus 13-15. Tačiau mūsų geriausios ežerinės vietos yra rudeninės vėlyvos, iki kurios mes dar nedaplaukėm. Pabandysime, aišku, savaime suprantama, kad mes ten nuplauksim. Na ir ten gal jau 15 metrų gylio, manyčiau, kad dėsiu gal jau 10 gramų. Viskas priklausys, aišku, nuo vėjo. Dabar toks vėjas 2 metrai, gūsiai iki 3, 4, tai 7 gramai iki 12 metrų, nu visai dar taip. Žvejot komfortišką. Na ir kimba tuo labiau. Jeigu jau giliau ir kyla vėjas, tai tikrai nesikankinkite. Dėkite 10-12 gramų, 14 netgi, jeigu prie 5-6 metrų. Tikrai, nes kitaip tai bus pakankamai sudėtinga ir sukontroliuoti masalą, kažkokį tai pravedimą padaryti. Gal tą patį kibimą ir pajausite, bet pravedimas tai bus šiaip savo. Rudenį prie tokių gylių jau žvejojant, tai ir jau valas turi būti jau plonas. Čia tai pas mane nežinau, neatsimenu pateisybė, bet žinau, kad o iš kišenės išstraukiu, turiu su atsarginis smalgėjimas. 0,3 puikiai tinka, 0,2, 0,3, 0,4, iki 0,5 man atrodo yra šitas smalgėjimas sunlaino. Tikrai, tvirtas, geras valas. Nežinau, gal tai yra trečio sezoną. Žvejoju, dėl to neatsimenu kokį. Bet pagal viską čia turėtų būti 0,4, man atrodo. Ne, 0,3 čia bus. Jo, 0,3 čia bus. Nes 0,2 esu susisukęs ant ekstra meškerytės kitos. Jau lapkritis persiris į antrą pusę arba nu, šalnos, sninga jau truputėlį. Ir ešerys stovi, va toks va jau. Nejudantis. Reikia ten su mažiukais, lengvais, baksnuoti, ten voliuot. Jis tada net nekimbas. Bum, nejauti. Tik tai jau tik, kad trauki, tik jį, užsilenki galiukas neškris, pasuki. O ten kilinis sėdi. Tai toks irgi jau avižėlės virpinimo daugiau sezonas. Tai tada 0,2. Ir negreitas įrankis turi būti. Tada parabolė turi būti spiningo. Kad tas virpinimas išeitų, nes aštrus jisai mėtysim, šukdins per daug. Turi būti dabar va, kai kimba aktyviau, užmetimo reikia, tai aštresnis spiningas turi būti, greitesnis. Viršūnė dirbtų, čiung, mėtytų tą masalą. Na, kai sulėtėja visas gyvūnija, ugnanija, atvėsta stipriai vanduo ir pereina jau į žieminį režimą, tai turi būti nuo pačios rankenos jau įrankis linkti. Ir tas virpinimas, tada jau toksai valiojamas, jisai nešaugdinimas toks puk, patempi, tai patempi. Arba jau ir kad ir taip darai ten šaugdini, bet jis visas taip lietai, tada galima persverti. Jeigu įrankis yra 4,5 gramų, 5 gramų, dedi 10, kad lėčiau tas toksai lėtas užmetimas išeitų. Išmetimas nuo masalo, toks pašliaužimas.
patempimas, pašliaužimas masalui reikalingas. Taip, bet čia vėliau. Dar mes šiek tiek turim laiko, kol aktyvus ešerys. Ir šiandieną visai smagiai kerta su tokiu agresyvesniu pravedimu. Jis tik dunk su smūgiais, bent smagu gaudyti. Rudenį jau toks paspaudžia. Ir taip įdomi jau. Ta vėlyva rudenį. Bet jau žuvys duobėse. Viskas. Baigėsi vasaros režimas. Vandeninius kalniukus bandau du patikrinti, kuriuos čia žinau. Iš 15 į 9 metrus porą išėjimų. Tušti. Kietas čia dugnas, bet nulis žuvies. 7 metrai čia jau, 6 metrai. Ir čia, o kas čia. Per seklu čia dabar žuveikai. Gal koks va matau valydys, žiūrėk, matai pakilęs algi? Va matai, gal čia tikimybė, kad na posakio sukant kažkoks išsitempė šešėlis, bet nesu tikras netgi. Kai posakį darai, labai vaizdas tempėsi ir ant šoninio ir ten išsikreipė šiek tiek duomenį. Padidėja viskas. 15 metrų mailius visas sėdi, gražu žiūrėt. Kas iš to, kas iš to, tu. Bet tai žinai ką, o šiandien dar beplaukiant nei vieno nemačiau pakilusio lydžio. Ne diena skaidri, gal diena per daug, kaip šviečia saulė. Apie lydį pašnekėjau ir štai jisai, bet nepakilęs buvo. Taip, ne vidurinė manęs sluoksnė, bet palik kraščiuką. Čia galima žesmės padaryti, gal kokius du metimus, čia kažkokiu tai, čia tokie manęs netenkina simboliai, ne per didžiausi. Nu bet jeigu jau atplaukėm į šitą ežero kampą, nu tai užmetam du kartus kokius. Čia man atrodo, man nukas sistemėlė mano, tokį jausmą turiu, kad greičiau negu ešerį čia pagausiu. Savęs neatsimenu šitoje vietoje, kad pagaučiau ešerių, bet lydeko tai čia aš pagaudavau. Bet algi sako, plaukim, jeigu jau čia atplaukim, plaukim. Turėsiu surišti man sistemą, jeigu nukas. Aš čia nesiveržiau. Nu ir nieko net, užgeso pats ir dar. Nieko nerodo ir dar užgeso motoras. Yra vienas užgeso, kitų plaukiu. Nu gerai, jeigu čia vis tiek atplaukim, reik paieškoti. Čia aš tikrai esu susidėjęs keletą taškų ir čia gražių vietų tikrai yra akmenynai, bet čia sakau labai keista. Kaip ir kietas dugnas, šešeriukai turėtų mėgti tokį žvirgždą smėliuką. O čia daugiau lydekos laikosi. Neturiu už ką užsikabinti, gal. Blemba, iki 10 metrų nulis žuvies, visiškai. O tie kalniukai ir yra tokie 9-8 metrai. Perseklus. Manyčiau, kad šių metų laiku jau jie yra per sekų. Ešeriams. Lydekoms viskas tvarkoja. O norint pagauti didesnių ešerių, nešneko aš apie tuos tokius 50-100 gramų. Tai jų tai galima dar surasti ir priekrantį zonoje, manau, drąsiai nuo šlaitų. Bet norint sugauti rimtesnį ešerį, jau padaresnį, tai jų vis tiek reikia ieškoti giliau. Jų reikia ieškoti geriausia ne ten, kur jie maitinasi, o ten, kur jie gyvena, kur jų buveinės, kur jie ten reziduoja. Nes kur maitinasi, tai surasit tai ką, akademinė
valandą laimės, paukšt, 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 10-5 ištraukėt laisvas. O kurie juda, galima, atplaukė, stovi giliai, po vandeniniais giliuose kalnuose, ten kažkur tai grioviuose, sulindė tie senukai, patikrini, ne. Išplaukė, paieškė, patikrini, ne, dar nesimaitina, bet kai jie sukyla, galima ištraukti gražių jau kvepliorių. Nesakau, kad priversit kalną, nes Lietuvoje nėra tokių ežerų, kad kilinių ešerių priverst kalną. Būna tokių švenčių per Velykas ir Kalėdas. Bet ne ta populiacija Lietuvos, ne tas didis ežerų, kad tokia populiacija didelių ešerių būtų. Čia nereik bėdavato, reik gaudyt, o aš plaukiu daugiau negu žvejoju, matau. Nu čia arba du stambus ešeriai, arba dvi lydekaitės nedidelis. Kas pirmas užmeta, tas pagauna aktyviausia ar didžiausia? O čia yra, žiūrėk, gražiai. Pupaišė. Opa. Na ir šitoje vietoje. Nu, bet čia toks. Žinai, kur algi paslaptis? Paslaptis yra ten, kad pakeičiu masalą. Galvoju, gana su tais krakabolais, kirminukais, kaip juos pavadinti, vėl nežino. Pasidėjau tristeriuką, elementorišką. Bet šitą varėjimso spalvą atkreipkit dėmesį. Kaip aš vadinu, viena pusė apgaviko, kita violetinė į melsvumą. Labai nebloga. Myli ją ir starkiai, ir ešeriai, ir lydekos. Nu, tokia universali. Nu, bandau dar vieną šitą ešeriuką. Palauk, palauk, reik tiksliai nutaikyti. Jie šiandien baisiai juda. Tas smagu. Žiūrėk, koks būrys algi. Bet, nu, pažiūrim, kiek laiko jie ten išbus. O žiūrėk, kažkoks. Ai, paleidau ešerį. Nusileido ešeriukas. Bet žiūrėk, kai tai, kai visiškai ant dugno nerodo. Jeigu prisispaudusi, amen, su jokių echolotų nepamatysi žuvies. O čia pakibusi, pakibęs pulkelis. Kur rankytės ten žuvytės? Jis pasibijosi ryškiai, nes arčiau šiek tiek valties, negu kur tas būrys stovi. O, žiburėlis kažkaip pasislinko. O, šitas gal kažkaip paspaudžia dar. Opa. Ne, panašu. Ten mat, tokių kaip pakirptų būrelis ir stovi. Labai puikiai gilmatis parodo. Va, taip ir kokius rodo, tokius ir pagauno. Aš siūlau, argi dar gal porą metimų padarau ir juda, matai, juda. Reikia plauk didžiųjų ieškoti. Tai šitais viskas aišku, pagaut galima. Va, susirandi su echolotu. Šitai truputėlį sustoja ramiau, nes prieš tai, ten kur stovėjom, nu jie tiesiog masiškai. Tai gerai mailius. Jeigu stovi vienoje vietoje, tai ir jie stovi vienoje vietoje. Prus, įpuola į mailių, paėda, pasitraukia. Taip, tokis būrelis po 10. Visą mailių, bet tas mailius kai dingo, tai tie ešeriai taip irgi pasisklaidė visi aplinkus. Su kita echoloto galva aplink valtį ir visur. Matai, ten 3, ten 3, ten 5 ir laksto ieško, pasimetė, kur tas mailius dingo. Ryškiai toks jų samišis buvo, tai dar po to samišio vieną ištraukiu, tokį padarėsnį ir viskas. Ir iš ten dingo. Kuom gerai šitas yra echolotas ir tas gyva transliacija live scope'o, kad tu matai žuvų elgseną, tu supranti, kaip žuvys elgiasi. Man tai pavyzdžiui, kad atsiveria akis, nes su paprastu echolotu tu matai retransliaciją grubiai, kaip netiesioginis įrašas, o jau įrašą gauni pažiūrėti po tiesioginės transliacijos, žodžiu. Ir tu matai, kad žuvis neįtikėtinai daug juda.
Čia jinai yra, atrodo. O taip, kol nuskęsta masalas, jau jos nėra tenai. Nu tai ką tai, gali va taip ir susisukti praktiškai. Tai va tas toksai reikalingas tikrai, jeigu ešerių ieškote, mailius koncentracija kažkur turi būti. Jeigu jau kai atvės ir jisai pats nustos judėti, taip lakstyti, taip tada galima vien tik ieškoti, kur ešeriai, kurie netokie pasyvesni, kur sakau, jie nemedžioja, o ilsisi, guli, tai ten truputėlį lengviau juos iš ten krapštyti. Jie gal netokie aktyvus ir netaip griebia, bet jie stovi vietoje. Tu tikslingai keitėliodamas masalą, svorį, atspalvį, pravedimo techniką, jį vis tiek iš ten iškrapštai. Ten, kur jie medžioja. Tai aišku, ten mailiaus yra baukšt, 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 tu meti, tai ten, renki juos greitai. Tokiu būdu, žinai. Du skirtingi žvybos būdai. Tai galima, jeigu pažįsti ežerą, tai rekomenduočiau taip. Patikrini iš pradžių, kur jie stovi vietoje, tada plauki, jeigu ten jie yra, matai, patikrinai, nekimba. Tada gali, žinai, kurie išeina medžiot. Ten padaužiai, parinkai juos, nekimba vėl, plauki patikrinti, kurie ilsisi po pietų. Nu tai toksai judėjimas, migracija, bet jau tokia mano taktika yra gaudimas ešerių. Žinant, kurie gyvena, to mes žinom šitame ežere, kurie gyvena, kur jų namai. O čia šitas pirmas sustojimas, kur mes sustojome ir visai neblogai sukybo, jie ten medžiojo grinai, kad ir pulkas buvo ir mailiaus, ir matys, kaip jie medžiojo. Mailių zinguote, ešerių nėra. Tai čia tokia vat taktika, tai visai nieko, tik tai, na, migruoti reikia. Kaip ešeriai migruoja, taip ir žvejys migruoja. Nu, va čia tai gražiai parodė dabar, va ir pavaltim lydeką, gal čia net aš galvočiau. O, matai mano masalas, va. Čiunk. Niekam neįdomu. Tai. Ups. Net tokį mikro masaliuką parodo. Nu, kur jūs čia buvot atplaukę? Ateikit, aš čia. Na va, atplaukėm į savo pamėgtą vandeninį kalniuką, kuris 16-15 metrų yra gylyje. Kol kas neipatingai randu dar žuvies, kažkokių tai simboliukų yra. Šiek tiek nedideli debesys mailiaus. Tačiau tokios koncentracijos ešerių, kad bent pamatyti vienoje vietoje didelis 5 ešerius nėra. Vieną, va, randi du. Bet neturiu kol kas už ko užsikabinti. Nu, reikia dar paieškoti čia. Negali žinot, gal net paeiti šlaitus tos dubės, nes dar giliau pabandyti pasižiūrėti. Nors velnė ši žino. Kol kas nėra, bet praeitus kartus irgi ne iš pirmo inkaro, kaip sakoma, pavykdavo sugauti, taip kad tikiuosi. Ir dabar, va, žiūrėk, čia irgi mailiaus daugiau parodė, bet išėrių nėra. Arba to yra, arba to. Po vieną, po du rodo, nu ką, reiks grinai stoti, bandyti tos vieną, du sugauti, nu. Algirdai, ką jūs šiandien padarėte dabar? Ką jūs čia priknisote? Mūsų, taip vadinamą, šrodėžę išausite, beieškodami savo gumos, ant kurios ištraukė į savo gyvenimą didžiausią ešerį. Prašom apsitvarkyti dabar čia. Jo, malą palikote. Kasgi čia dabar? Koks čia kiauliukas valtyje? Šeik. Ką mes turim su laiku? Mes turim dabar 3 valandus ir 5 minutės, o pradėjom žuklę 12 valandą. Tai jau pirma, 3 valandus. Įsisiautėje poras, jau matau, baltą bangą metą, jau 5 metrai, reiškia, yra. Opa, mačiau iššoko karpis.
geras. Taip vaizduoju. O taip, virš vandens šoka. Nu, toks 3 kilų gal. Kas čia? Patiko vėjas jam? Sazanas. Žiūrėjau į tą pusę. Į tavo kamerą žiūrėjau. Oi, žiūrėkai. Visgi mūsų vieta nesnaudžia. Stovi. Atsivesiu, nes greipštą, aišku, kaip visada nepasiruošėm. Čia kažkaip man patogiau jį pasimti. Matau šį. Labas ne per. Labiausiu. Ava. Kudli šmurli. Kas pala. Du. Palaukit, miškį truputėlį sekundę. Nesusitvarkau. Olei. Bet kaip tokie arkliai tokius mažus renkamas aliukus. Kažkokius vežegyvus gal kokie. Kas jam tenai susišviečia? Į rudenį mėgsta tuos vadinamus krakabolus. Štai. Žuolis. Kopa. Mano ūgio. Mūsų vieta gera jinai. Aš manau, kad patėjęs pakilo 10 gramų. Tuk, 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 čiuk. Stovi vietą. Ir žinai, kad bus tikrai geras. Algi. Turiu. O ne šaukti. Šaukčiugi. Geras, bet mažiau. Nežinai, Elgi, kodėl mes šiandien graipštelių neišsiviniojam, ką? Kur tu. Ej, opa. Žinai, ką norėjau užaštrinti truputėlį jiems gyvenimo atspalvės. Dėjau tokį, nes padariau 10 metimų nieko. Galvoju, reikia šiek tiek suimprovizuoti į raudonumą. Bet netikėjau, žinau, kad ant raudonos tokios baisios spalvos mano galvo užkips toks gražus ešerys. Nu, ne toks kaip tas. Kur prieš tai stuktelė, bet vis tiek geras. Staruliukai jie tokie įmitė jau. A jie čia kur nors prisėdė, bet nespjauno nieko. Šitokią gilę traukiant, keista kaip jums čia jom puslės dar neišlenda. Keistai. Aišku, lietai traukiu ir nieko neišspjauno, nei vieną mailiuką, nes neįsivaizduoju, kuo jie čia maitinasi. Pietinė žuklė dar tik vyksta. Pakankamai atvėsų ir vangėja kibimas. A kai ką tik atplaukėm, tai faina, saulė. O ne per debesį mėgsta, aš ir vėjas šiek tiek ramesnis. Tai tikrai aktyviai, fainai svarstė. Nu, dabar aprimsta, bet dydis geras. Tai čia šita vieta tokia ir yra. Jis nepasižymėjo kiekio, jis pasižymėjo dydžių žuvų. Nu, čia dar neties stambieji, kur mes su Algirdu praeitais metais lapkričio mėnesį susigrūmę esame. Ai, galima net užmest akį, pasižiūrėti, kokį ten Algis įviniojo. Pažiūrim, ką mes ten lapkričio mėnesį išdarinėjome. O aš bandysiu dar sugauti didesnį, negu pagavo Algis praeitis metais.
ešerys įtariu. Nors kažkaip neša. Tu čia graipšto reik žino. Niekauju. O čia lydys žino, kovai kala taip. Čia kaip muša. Kaip tavo algiukai graipštą sumontuok. Tai turėjau reikalų. Iš pradžių tai tokia nuojauta buvo vidinė. Opa, gerą ešerį turiu, bet po to taip kažkaip patraukiau, nes visgi ten gylis yra didelis. Patraukiau kažkiek tai metriokų. Ir žiūriu, kad tenais jau link ešerio net nekvepia. Ten jau kvepia rimtų lydžių. Nu ir po kovos pakankamai rimtos. Įrankis vis giliaunas iki 5 gramų. Valas 0,3. Pagal japonišką matavimą. Pavadėlis ten irgi. Nepamenu, gal 0,18 man atrodo buvo surištas. Nu tai įvyko kova, tai ir žvėjas. Nugalėjo šį kartą. Sakau, gerai įplaukė vieną. Ir čia per trumpą laiką, per pusvalanduką, 4 gražus egzemplioriai gulasi į ant mūsų masalų spaudžia, smagu, liauniko tai braška, 15 metrų, tokius ešerius traukti tikrai yra smagu. Turi rimti ešeriai, nuo pusė kilogramo iki kilogramo visada yra smagu. Gal čia aš iškrikės iš karto pasveriu, nes jau aš kai pasikertu iš 15 metrų ir iš 30 metrų distancijos, jau žinau, kiek sveria ten, ne, porą gramų galiu apsigauti. Algis gali patvirtinti. Jeigu ešerys, tai ateik čia bus, žinau. Kaip čia tavo tas valas? Nu, jeigu ešerys, tai žinok, pusantrinis. Eina.
Nu gal kelinis, bet... Šerys. Spiningo dar nepažįsto. Va tai va. Rik, džik, džik, neapsirik. Štai ką jie ėda. Gyvatukai. Ešeriukus. Nu, Algi sakė, pavragavęs vakar dienos. Godžiai. Kapitaliai. Surijas. Gražuolis. Šiandien kimba šeriukai. Tuk. Na, jeigu kalbant apie spalvas, pagal ką reikia rinktis rudenį spalvas, tai reikia pagal medžių, lapų, spalva. Kokie praktiškai yra lapai rudenį ant medžių, tokio atspalvio galima rinktis ir gumų atspalvius dėl to, kad tai tikrai neprašaus. Tai yra šiltos, tamsios, gelsvos, žalsvos į rudumą spalvos. Turiu dar, va, aišku, arsenalę pasidėjęs ir na, tokių net nežemiškų spalvų, daugiau iš kažkokių kosmonautų, kosmoso, kur kartais pabandau užmesti, kai reikia serzinti galbūt žuvį, kai visiškai kardinaliai pakeisti kažką. Tai būna kartais pikšilna, bet tai tikrai ne tendencija. Bet reikia irgi turėti tokius atspalvius, kad vat, su išerzinti, išnervuoti, kažką kitai paduoti, hop, ir yra staiga. Bet pagrindas yra tokios švelnios, gražios pastelinės spalvos. Na va, hoktini yra Reinso, tie vadinami rakabolai, ir šiandieną Pepper Motor Oil. Tai buvo numeris vienas, kaip ir medutis, tokios klasikinės, tepalinės, pavadinkime, spalvos. Tai tikrai visada tinkamos ir ypatingai praskaidrėjus vandenį, nors jie skala ir kai skaidrus, neskaidrus, čia pagrindinės spalvos. Ir žalsva, vat žalsva, tokia rusva, tinkamos irgi spalvos. Tai džiteilai. Dar dabar tikrai nereikia visiškai, kaip aš sakau, nusikrakabolinti. Dar tikrai nėra šaltas vanduo, 10-11 laipsnių. Dar ešeriai aktyvus, galima dėti džiteilus, nors jos visada šaltas vanduo ar šiltas vanduo dedasi, bet nu, jau kai visiškai vangu būna, tai nu, krakabolas šiek tiek būna perspektyvesnis. Bet dar iki to mėnesis pusantro dar galima tikrai drąsiai gaudyti. Ir šiandieną kažkodėl, tai nesuprantu, kodėl aš negaudžiau visiškai antro kvaipšėdų. Antrukai, trečiukai. Dar turiu šiek tiek laiko, gal užtaisysiu šitą klaidą, nes mačiau, kaip ešeriai atakuoja kolotę mailiuką, tai kokio velnio šitos kirminukus dedu. Tai va dabar reiks pabandyti užsidėti kažką panašaus į mailiuką, tik reiks susirasti teisingą spalvą. Tokios agresyvės pas mane čia žiūriu labai nusėdusios. Gal duot blizgučią pabandyti? Ką tu, Algirdai, manai? Nu, pabandysim, va, tokius blizgutis. Aš atsimenu, su šitų esu gerai sugaudęs vieną kartą. Na, jeigu kam įdomu, su kokia meškerė Algis gaudo. Šiaip tikrai labai įdomus įrankis. Ir Algis jį atrado praeitais metais. Sako, noriu padropšotinti. Turi kažkokį įrankį? Nu ką, jau ieškot kažkur. Tai pas Hebra paklaus, ką čia gero galima rasti ir parekomendavo va tokį va įrankį nuo 8, nuo 4 iki 21 gramo, 2,40 ilgio. Čiuk, čiuk. Ir Algiu, kaip prilipo, jis praeitis metais man malko ant šito dropšoto nemalogai matyt. Va.
mūsų lapkričio mėnesio, kokie ešeriai buvo. Didžiausias užkibo ant dropšoto. Ir starkių po to gaudė jisai Kauno Marius ir ešerių. Na, starkiai, tai galiu taip pasakyti. Mažesni kibo jam starkiai negu man kibo, nes aš gaudėjau su džigo didesnį, nes gumas dėjau didesnės. Jis dar nedrįso ten tų tokių gumų didelių dropšotinių dėti, tai tokias ir traukė nelegalius. Bet jam daugiau kibdavo. Tai atkreipkit dėmesį, jeigu kas nors norite pradėti dropšotų gaudyti arba pasikeisti įrankį, tai vat, Vestino tikrai neblogas V6 modelis. Ir kuom jisai dar yra universalus, kad jisai ne vien tik dropšotui galima naudoti, puikiai tinka lydekų žūkliai, nes gaudant su Vestino pilvukais, magumam, kaip tik vieną turiu čia tokią pasikabinęs. Su pilvuku, tik aišku, didesnėm, mažesnėm, tokio tipo gumom labai gražiai prasiveda guma, labai gražiai, nes jisai yra parabolės daugiau tokio tipo, nes dropšotas neturi būti greitas, toks lėtesnis negu džiginis meškerykotis, tai labai gražiai prasiveda. Ir tikrai kibimų daug, gal vienintelis minusas, jeigu iš toli ima, tai sunkiau pakirsti, nes vis tiek jinai tokį griežtumo trūksta. Bet kas link pravedimo, masalo ir valdymo ir gausos kibimo, tai tikrai puikus įrankis. Na, starkiui Elgis bandė naudoti jį, bet kaip sakoma, viskam turi būti ribos. 15-0 galiu informuoti, tai buvo. 15-0. 15 kibimų, 0 pagavimų. Tai visiems rekomenduoju starkininkam atkreipti dėmesį į šitą įrankį. Kibo tai jam tikrai daug daugiau, bet kas iš to, kad tuščiais šaudė. Ir aš galvoju, nu nejaugi, čia tokia istorija trumpa prieš pabaigą, nejaugi galvoju, nu čia tikrai taip yra, kad nu kimba daugiau, bet nu nei velnio nepasikerta. Ir aš šitą įrankį nusivežiau į Suomiją. Na ten negaila, kimba, nekimba, ten pabėgo daug to kibimų. Pagavau štų starkių, aš niekaip nesupratau, kaip ten Elgis. Jo, nu, su juo nepakerta. Ir po to tik susigaudžiau, žiūrėk, demonstruoju. Elgio pravedimas yra toks. Atsistojęs, jisai ten kažką makaloja, ten tą užvedinėja gumą. Ir kai jisai kerta, jam trumpas toksai išeida. Ir šuts gaudas. Mano pravedimas yra toks. Aš atvirkščiai, taip, užvedinėjau gumą. Ir man mostas ilgas išeina, tai aš prakirsdavau dar. Tai jisai tad, ir štanga ją. Švankti yra. Taip, kad nenusiminkite, jeigu su šitą įrankiu gaudysit starkius, nu, žinot, kai dropšotų gaudai, nekimba, užsidedi džigą, pradedi džigaut, tai nuleidė meškerę paravidėjimą darykite, nes jeigu iš toliau paims, tai neprakirsite. Tai čia toks yra atsitikimas, aišku. Bet vis tiek 15-0, tai reikia sugebėti. Tokia gražia dainele ir gaidele baigiu. Šitą laidą šauni buvo tikrai žuklė. Ešeriai pradeda būriuotis, stambieji ešeriai pradeda būriuotis. Ir viskas dar tikrai prieš akyje, kad pakalsim mes tų dar didžiųjų dryžuotų plėšikų. O šiandien tiek. Iki. kotas.lt parduotuvėje galite apsipirkti ir konsultuotis gyvai video skambučio pagalba. Prekes atsiųsime kitą dieną, o Vilniuje per porą valandų. Žvejokime kartu. Naujasis Deeper Chirp Plus 2. Galingiausias sonaras iš Deeper kol kas. Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel. Šiandien kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas.